Labukas. Labukas visiems išklydusiems į mano kanalą. Taigi vėl sugavau jums pamazolinti akis savo buvimu, savo pasirodymu. Taigi, jeigu jums įdomu, kokie mano šios vasaros favoritai, ką dievinau, mylėjau, taigi likite su manimi ir pažiūrėkite šį video. Pirmiausia, ką noriu parodyti ir pasidalinti savo super duper favoritų, kurį atradau šią vasarą ir be jo nepraėjo mano nei viena diena vasaros, tai būtų ledo purškiklis iš Faberlic. Šis ledo purškiklis atstojo man ir toniką, ir gaiviklį, ir kai tik tai eidavau čiučiučiu pasipurškiu, ne taip karštą naktį laikau šaldytuve, dieną į rankinę ir nešioju su savimi. Vakare vėl siemu, nešdavau į vonę, kada veidą nusivalau, tada pasipurškiu su šitu ledo purškikliu ir kol jisai nudžiūsta, darau savo kitas vakarinės procedūras ir kai jisai nudžiūsta ant veido, užsitepdavau savo jau naktinį kremą. Kitas tai būtų Garnier micelerinis vanduo. Tikrai super dalykas. Nuvalo ir akių makijažą, ir veido makijažą, ir nuo lūpų lūpdažį, ar ten blizgį, ką reikia. Viską gerai valydavo, net nereikia nuskalauti. Tai, nu, labai geras dalykas, man patiko. Kas naudoja, pavyzdžiui, L'Oreal'į, tai jisai toks pats, galima sakyti, kaip L'Oreal'is, nes nu, naudoju, žiūrėjau irgi. Bet šitas dar pigesnis. Tai va. Ir labai patiko, labai gerai valo. Neturiu kuo minusų duoti. Super. Ir didelė talpa buteliuko. CC kremukas iš Faberlic'o veidui. Kadangi pudrų nenaudoju, tai labai gerai tipi, užsitepi. Ir super lengva. Ir su nuo saulės saugo turi, kiek jisai čia nais dabar, CPF 10. Labai patiko. Ir nuo raukšlių, ir kremukas. Nu, super dalykiukas. Ir dar naudojau BB kremuką. Tai šiaip, kada man reikėdavo, kadangi pudrų nenaudojau vasarą, ne, bet reikia jau tokiam ten po vakarinę makijažui kažko tais ryškiau daugiau padengti, nes nelabai jie stipriai dengia, nes jie plonyčiai. Tai naudodavau tai pirmą užsitepusį CC kremą, nes jis kaip ir po kremo, kaip viską, tada makijažą, ko ten, nu, jau reikia, ir dar kada reikia pripudrinti ar ką, tai naudodavau štai šį BB kremuką, dar ant viršaus ten, ką reikia paslėpti, padaryti. Dar iš veido produktų naudojau štai tokią iš Avon konsilerių paletę. Super duper dalykiukas, labai patiko. Geras. Keturios spalvytės, highlighteris, nu viską, kas reikia. Toliau mano labai šią vasarą buvo mėgiami akių šešėliai, tai, aišku, pabaisiai tokie viršelis, bet iš Maybellino, štai tokie jau pasitrynę, tokie mėlyni žydri akių šešėliai. Super, pasitepi, ką tu. Ką naudoju visą vasarą, kaip naudoju, taip ir dar naudoju iki dabar. Tai būtų eyelineris. Eyelineris iš Faberlic. Super dalykas. Visas savo strėlytės, va ir šitas. Ir dar visas paišiau su juo, kas sakė, kad o, flamasteriukai džiūna, ar ką, flamasteriukas. Nieko nei džiūna, nei ką, ir gerai paišu. Super duper. Jokių nusiskundimų neturiu. Kas ieško tai linerio gero, štai, pasižiūrėkite ir Faberlic. Tai parduotuvėse negausite, bet iš konsultantų galite užsisakyti ir tikrai ilgai va jau kiek visą vasarą ir tikrai dažnai strėlytės paišydavau ir dar dabar va rugsėjais ir yra ir puiku. Ko dar neparodžiu iš savo favoritų vasarinių, tai būtų ne taip seniai nusipirktas, bet vis tik vasarą ir po to tikrai naudojau, tai būtų nagų lako džiovyklis.
Štai toksai purškiamas, kaip paprastas tas dozatorius. Ir ant nagų papurškė ir tikrai greitai uždžiūsta. Aš buvau apakus. Tikrai nesitikėjau, gal va, šiaip išmėginsiu, pasižiūrėsiu. Bet patiko. Čia beauty formulas, Nile Dry toksai. Tiesiog štai. Tikrai patiko. Tai būtų lūpų blizgis Lip Plus, kuris, kaip prašo gamintojai, 25% padidina lūpas, lūpų apimtį. Nu, ten dėl tų padidinimų nežinau, bet šiaip vat dažniausiai jį naudoju, lūpos atrodo putlesnės. Iš nagų priežiūros dar noriu parodyti taip. Tokius du dalykiukus su medum ir čia su tokiais mėlinais kažkokiais dalykiukais iš Faberliko. Štai. Tai yra nagų, kad auktų, stiprėtų nagai greičiau ir kutikulam, nagų odelėm valyti, kad greičiau nusivalytų, neauktų. Tai štai tokie du. Super duper, man naudoju, patinka labai. Nagų lako bazė iš Sally Hansen, štai tokia mėlyna. Patiko, geras, va jau pusę buteliuko, kaip nekeista, šiaip tai visi tokie lieka, išmetami, nesunaudojami. O štai jau šito tik tai pusė liko naudojamas. Dar iš Sally Hansen naudojau taip pat prie odelėm ir ant nago, kaip poliruoklį. Štai toksai. Štai, irgi kaip poliruoklį. Užsitepi odelės, va su tokiu štai. Galiukas toksai, uždedama nagų ir trinam. Tai asmeninės higienos purškiklis toksai, moterims, štai toksai, iš Sengara, jų Faberlic platina, iš Sengara. Purškiamas gelis moterims. Tinka bet kokio amžiaus moterims. Priemonėje analogų nėra. Unikalus bakteriofagų rinkinys, kurį kompanija yra patentavusi, priemonę padaro universalę, tinkančią bet kokio amžiaus moterims. Maitina, drekina, minkština odą. Puiki intimios higienos priemonė su afrodizijakais. Šis purškiklis yra moterų higienai skirtas su bakteriofagais, su probiotikais. Ir jisai gydo jūsų natūralią ten florą, fauną. Kas matėt mano vieną video, tai jau aišku žinote apie štai šį plaukų pakelėją. GotTube. Taip, iš Švarckov. Taip patiko, geras, kad tik tai čiuk padarai ir plaukai pasišiaušia. Taip. Po to, ką naudoju plaukų kaukytę iš Andrew Barton SOS Help Me. Pagalba štai tokia. Irgi labai gera. Po šampūnų ir po balzamų vis tiek ją užsidedu ir plaukai tikrai būna tokie ir pailsėjai, ir slidus, atsigavę. Nu, padeda tikrai. Štai. Ir purškiklis iš Argain Oil. Jisai kada su fenu, nuo karščio. Ir kada su fenu, ir šiaip plaukia, kada saulė. Dabar buvo vasara, karšta, tai labai fainai tiesiog išsitraukti, purkšt ir kvapas dieviškas patinka. Nuo aknė, kaip čia vadinasi, koncentratas nuo aknė, taip pat iš Faberliko, štai. Na, dar ką norėčiau jums parodyti. Savo vasaros favoritų. Tai būtų iš Palmers po neštumo kūno losjonas toksai teptis. Labai fainas dozatorius, bet aišku, nelabai gerai, nes ant galo lieka, aišku, bet po to susuksim ir užbaigsim. Jau baiginėsis, va, kaip tik per vasarą. Po neštumo labai geras teptis ir kad skaitos padeda svoriui kristi, prilaiko formą, stangrumą odos. Patiko, tikrai geras. Ir
Žinoma, kaipgi mano vasara be arbūzų. Mano neįsivaizduoju vasaros, kad praeitų be arbūzų. Ką myliu labiausiai, iš visų favoritų, galėčiau visų šitų daikčiukų atsisakyti. Bet arbūzo niekada. Tai tiek būtų. Ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu patiko, spauskit like, nepatiko, dislike. Nors aišku, būtų geriau, kad jų nebūtų. Na, bet savo nuomonę turite išreikšti. Jeigu kilo klausimų, klauskite. Su malonumu atsakysiu. Ups. Bye bye. Susitiksim kitose video. Nepamirškim spausti like. Bye bye.